čempionai, keturi maskviečiai, trys kauniečiai, aiškinus per pusę sąlygus. Tai čia daug laiko, daug erdvės. Kauno Žalgirio ketvirtadienį laukia sunki diena. Kauniečiai pratęs Eurolygos top 16 etapo kovas. Laikinosios sostinės ekipa namuose priims Valencijos Power Electronics komandą iš Ispanijos. Žalgiriui norint pakovoti dėl vietos tarp 8 stipriausių Europos komandų būtina pergalė. Be to reikia laukti palankaus rezultato iš Turkijos, kur kitas grupės rungtynės žais Stambulo Fenerbahce Ulker su Šarūnu Jasikevičiumi bei Dariušu Lavrinovičiumi ir Pirėjo Olympiakos. Kauniečiams reikia, kad turkai nugalėtų varžovus ir savo pačių pergalės atveju jie išsaugotų šansus patekti tolimesnį etapą. Jei Turkijoje laimi Olympiakos, Žalgiris pras galimybę žaisti atkrintamosiose Eurolygos varžybose. Gera žinia kauniečiams ta, jog ispanų gretose nebus vienas iš jų ekipos lyderio Viktoro Klavero, kuris treniruotės metu susilaužė koją ir bent du mėnesius praleis be krepšinio. Prieš šį turą situacija turnyrinėje lentelėje atrodo taip. Fenerbahce Ulker ir Olympiakos turi po 3 pergalės ir vieną pralaimėjimą. Kažkuri iš šių ekipų ir užims pirmąją vietą grupėje. Žalgirio ir Power Electronics ekipos turinčios po vieną pergalę gali pakovoti tik dėl antrosios pozicijos. Pirmosios šių komandų rungtynės vyko sausio 19-ąją Valencijoje. Tuomet tris kėlinius Žalgiris sėkmingai kovojo su varžovais, tačiau ketvirtajame sunkiai rasdavo kelius prie varžovų krepšio ir pralaimėjo 73-59. Tose rungtynėse blankiai rungtyniavo visa Kauno Žalgirio ekipa. Nei vienas krepšininkas nepelnė daugiau nei 10 taškų. Išskirti galima Martyną Pocių, pelniusi 9 taškus ir po vieną kartą atkovojusi bei rezultatyviai perdavusi kamuolį komandos draugams. Travisas Watsonas pridėjo 8 ir atkovojo 5 kamuolius. Paulius Jankūnas sąskaita taip pat 8 taškai ir 3 atkovoti kamuoliai. Šeimininkų gretose nesustabdamas buvo Duško Savanovičius. Jis surinko 20 taškų, atkovojo vieną kamuolį ir 3 kartus asistavo komandos draugams. Viktoras Klaveras į savo sąskaitą įsirašė 14 taškų ir atkovojo 4 kamuolius. Taip pat išsiskyrė Sergejus Lyšiukas, kuris pelnė 9 taškus ir sugriebė net 12 nuo lentos atšokusių kamuolių. Komandų statistika top 16 etape labai panaši, tad pergalę gali lemti net ir mažiausios smulkmenos. Žalgiris 2 taškus meta 49, 3 taškus 31, bauda 77% tikslumu. Varžovų statistika beveik identiška – 47% 2 taškių, 33% 3 taškių ir 76% baudų. Kauniečiai geriau grumėsi po krepšiais, po rungtynijų sąskaitai būna po 37 atkovotus kamuolius. Ispanai nusiima po 33. Komandų krepšininkai vienodai sėkmingai situoja komandos draugams ir atlieka po 12 rezultatyvių perdavimų. Tačiau kauniečiai netaip gerai brangina kamuolį. Jie klysta po 18 kartų. Valencijos ekipa kamuolį praranda 13 kartų per rungtynes. Prieš svarbę dvikovą komandos sporto direktorius Rimantas Grigas kalbėjo. Kaip vertinate Žalgirio galimybės? Reikia ir patiems laimėti dvi rungtynės, vienas iš jų, kai reikia ir tikėtis Olympiakos nesėkmės. Aš galvoju, visų pirma, turi mes laimėtas rungtynes ir paskui galvoti, kas ten bus. Aišku, būtų gerai, kad Olympiakosas praloštų tas rungtynes, mus atsirastų dar šansas vėl. Bet visų pirma, reikia nugalėti Ispanus dabar šiai dienai. Tarkim, ekipa praeitam turi žaidę su Ulkeriu, tai buvo lemiamas varžybas, šią savaitę vėl lemiamas, kitą savaitę vėl gali būti lemiamas. Ar kažkaip ypatingai ruošęs toms kovoms komandą? Na, žinot, pralošus trys pirmas rungtynės, juos tada atsitiko taip, kad visas pasidarė lemiamas, kada yra šansas. Ir lošiant su turkais, gaila, kad nepavyko mums laimėti daugiau kaip 8 taškus, turėtumėm dar didesnį šansą. Dabar yra tokia galimybė, kad reikia laimėti tas likusias dvi rungtynės ir kad dar Olympiakosas praloštų, tada atsirastų dar vilties. Bet kiekvienom rungtynėm mes visą laiką ruošiamės vienodai, rimtas pasiruošimas, analizuojant varžovus, ruošiant savo polimą ir žingsnis po žingsnio žengiant pirmin. Tai ir matosi jau, kad komanda žaidimas vis gerėja.
ir man atrodo, ir ateis dar daugiau pergalių. Aš tikiuosi, kad ir ispanai kris, nes vaikinai rimtai žiūri į tas rungtynės. Tai žino, kad čia yra šansas, kurį mes turėtume išnaudoti. O sakykit, vat, Eurolyga, tarkim, favoritais, kuris kaip pačiais mes būtų galim nukėti iš kvito CSKA, netikėtų kitas komandos ir gal nedemonstruoja tokį gerą žaidimą. Nu, aš nepasakyčiau, kad CSKA toks netikėtas. Aišku, stipri komanda, bet jų pasiruošimas buvo gal netikęs, buvo užvaikyti žaidėjai kai kurie, neatlaikė tokių krūvių, faktiškai gavo traumas ir to pasiekoje buvo prastas žaidimas. Dabar, kas liečia favoritus, tai yra tie patys, gal daugiau mažiau Barcelona, tas pats Panathinaikos turi šansus. Tas pats Olympiakosas mūsų, jeigu gerai sustartuos, gana gerai subalansuota irgi komanda stipriai. Jeigu mums pavyks laimėti tas rungtynės dviejas ir Olympiakosas praloštų, tai priskirčiau prie šitų favoritų ir Žalgirį. Vis tiek mes esam stipri komanda ir darysim viską, kad patekti ant toliau. Žalgiris šiais metais ne iki top 16-uko ir tarkim, iš esmės tai būtų pakankamas rezultatas, teigiamai būtų vertinamas, jeigu nepavyktų praeiti kitą etapą. Na, žinot, dabar tą klausimą gal reikėtų užduoti biškį vėliau. Po sezono. Dabar dar turim šansus ir nueiti į datą toliau. Yra neblogas pasiekimas 16-ukė, bet kai turim tokį subalansuotą komandą, norėtųsi ir aukščiau matyti komandą. Paskutinis klausimas, Trentas Plastidas, labai gerai įsilėjo žaidimą, tinka likti prie pačios stiliaus. Su jos startis iki sezono pabaigos gal svarstama ilgiau pasilikti amerikietį, vis tik tai panašu, kad naudingas komandai, labai naudingas. Nu, žinot, dabar dar sunku spręsti, nes jis sužaidė netiek daug dar dalyvauja ir treniruotis, ir varžybose, ir viską parodys pagrindinis startas, kada išeisim į starto tiesėje ir prasidės visas finalinės varžybos svarbiausios, tai reiškia ir VTB, ir BBL varžybos, ir LKL varžybos finalai, tai tada galėsim spręsti apie tos žaidėjus, kurios pasilikti, kurios ne. Šiai dienai jis atrodo visai neblogai, stipriai padeda komandai, gana turi gerą charakterį, kovoja gerai neblogai ginasi, tai kad atneša didelės naudos komandai, o kaip ateity tai parodys, dar jau reikia. Klausimas apie Kauno Žalgirį. Kam priklauso BBL perimtų kamuolių per vienas rungtynės geriausias rezultatas? Atsakymas laidos pabaigoje. Baltijos krepšinio lygos finalo ketvirto turnyras pirmą kartą lygos istorijoje bus surengtas Kaune. Legendinėje Kauno sporto halėje BBL prizininkai paaiškės balandžio 9-10 dienomis. Tai turėtų būti paskutinis finalo ketvirtas Lietuvos krepšinio mekoje. Po šio sezono Žalgiris perskels į naująją jų vardu pavadintą areną. Kauno Žalgirio komanda šį sezoną BBL čempionate rungtyniaus nuo atkrintamųjų varžybų etapo. Kauniečiams norint patekti į finalo ketvirtą, ketvirtfinalį reiks įveikti šeštąją BBL reguliariojo sezono komandą. Atkrintamųjų varžybų serija vyks iki dviejų pergalių. Primename, kad Žalgiris BBL čempionų taurį yra iškovojęs 3 kartus, paskutinįjį kartą praėjusį sezoną. M. sausio 19 dieną rungtynėse prieš ROK Jonas Mačiulis perėmė net 8 kamuolius. Tai geriausias rezultatas Baltijos krepšinio lygos istorijoje. 7 pasaulio čempionai, 4 maskviečiai, 3 kauniečiai, aiškinus tarpus kasalinkus... Tai čia daug laiko, daug erdvės.